Keliaujame į Briuselį, Europos parlamento narys Petras Auštrevičius kartu su mumis. Sveiki, ponė Auštrevičiau. Gerą dieną. Su jumis taip pat grįžtame į Baltarusijos Lenkijos pasienį, kur jau ir Lenkijos pasieniečiai yra patvirtinę, kad dalies neteisėtų migrantų bandymą prasilaužti per pasienį jie atrėmė. Kiek dėmesio tai sulaukė šiandien Europos parlamente? Aš turiu pasakyti, kad tai labai aktualus klausimas ir jau su kolegomis man teko kalbėtis ir štai atnaujinkime Europą grupė kalbėjosi, ruošdamasi būsimai sesijai. Ir visi tai pastebėjo, visi tai žino. Galbūt kai kada komentarai gali būti skirtingi, nes matot, informacija labai greitai keičiasi, atsinaujina, nežinia, kur pakrypstė įvykiai. Bet tikrai ši provokacija yra pastebėta, suprantama, kokią grėsmę jinai gali kelti ne tik tai Lenkijai, bet apskritai visam regionui. Ir aš turiu pasakyti, kad jau yra iniciatyvos pasiūlyti šį klausimą aptarti šios savaitės toje vadinamoje mini sesijoje Europos parlamento, kuri prasidės trečiadienį po pietų ir kad tai būtų vienas iš papildomų klausimų. Jūsų įsivaizdavimu, nes turbūt Baltijos šalys, Lenkija įsivaizduoja, koks turėtų ir galėtų būti griežtesnis ES atsakas. Ne visada pavyksta tos interesus suderinti. Kaip jūs manote, ar jo reikia, ar dabartinės sankcijos, kurios yra taikomos Baltarusijoje, vis dėlto yra pakankamos? Nes ši hibridinė ataka trunka jau nei daug, nei mažai, pusę metų. Taip, ir panašu, kad mes dar nematome galutinės šitos atakos išraiškos. Matot, nuo pavienių grupių, nuo nedidelių grupių prasiveržimo šį kartą jau organizuotas, sakyčiau, toks sistemingas, masinis bandymas prasiveržti per sieną. O tai rodo, kad Minsko, oficialaus Minsko veiksmai ne tik tai, kad griežtėja, bet darosi apskritai pavojingesni kiekvienu kartu. O tai reiškia, kad mes matyt dar nepadarėme visko, kad stabdytumėm prevenciškai, atsiprašau, prevenciškai sustabdytumėm Minsko veiksmus. O tai reiškia, kad sankcijos, kurių taip mes laukėme, ir štai šį mėnesį turi būti paskelbta dėl penktosios sankcijų dalies įvedimo, iš tikrųjų turi būti tokios, kurios galbūt net Minskas ir mes sunkiai tikėjomės. Jos turi būti griežtos ir veiksmingos. Kaip manote, ar būtų taiklu taikytis ten, kur siūlo Lietuva, tai yra į visas oro linijas, nesvarbu, baltarusiškos jos ne, mes žinome, kad Belavijai sankcijos jau pritaikytos, kurios skraidina keleivius į Baltarusiją, turint omenyje, kad Baltarusija, čia užsienio žiniasklaida tą cituoja, didina gerokai skrydžių kiekį iš tokių miestų kaip Stambulas, Damaskas, Dubajus, jų kas savaitinių turėtų būti apie 40 ir tai yra kryptis, iš kurių tikrai nemaža dalimi neteisėti migrantai atkeliauja. Ir negana to, Baltarusija ketina 5 savo šalies oro uostus iš nacionalinių paversti tarptautiniais, dalis jų, pavyzdžiui, Gardiniai yra vos 40 km. Nuo Lenkijos pasienio. Kaip manote, ar draudimas, pavyzdžiui, ir sankcijos tokioms, ne sankcijos, o tiesiog draudimas įskristi tuomet į Europos Sąjungos oro erdvę, būtų sprendimas? Aš net nebejoju, kad Europos Sąjunga labai vieningai turi imtis kuo greitesnių veiksmų, kalbėdamasi su tų oro linijų vadovybėmis, tomis valstybėmis, kad kiek galima, žinoma, kalbėtis. Su Turkija galbūt galima kalbėtis, bet tarkime su Sirija tai padaryti daug sunkiau. Tačiau tos pačios Sirijos avialinijos galbūt skrenda per kitas oro erdves ir jos turi būti užkardintos. Bet žinot, aš manau, kad ne vien tik tai oro linijos turi būti mūsų taikinys, ypatingai bankiniai pavedimai, kurie daromi, tarptautiniai atsiskaitimai taip pat turi patekti mūsų dėmesio sferą ir aš manau, kad laikas Baltarusija absoliučiai izoliuoti nuo tarptautinių bankinių pavedimų, laikas pradėti kalbėtis realia kalba, nes aš kol kas nematau, kad Minskas suprastų, kokia linkme juda, kokią grėsmę kelia dvišalį Europos Sąjungai ir visam regionui. Pone Auštrevičiau, kuo jūsų manimu ši migrantų krizė skiriasi nuo to, ką yra patyrusios pietinės Europos Sąjungos šalys narės ir ar visos to šalys narės, jūsų kolegos Europos parlamente, tuos skirtumus supranta? Aš nepasakyčiau, kad iš tikrųjų supranta iki galo, bet tai, ką mes matome didžiulį skirtumą, tai hibridiškumas, kad tai yra organizuota valstybės mastu ir Lukašenkos režimas daro viską, kad iš tikrųjų šita grėsmė būtų kuo didesnė. Kitaip tariant, tai yra kerštas valstybinių mastų ir štai kuo skiriasi matyt
tą migracijos krizę, nuo kurios mes kalbame, matydami Viduržemio jūros regione. Kaip manote, ar šį konfliktą sprendžiant, dabartinę situaciją deeskaluojant, na, iš ties bus įmanoma apsieiti be aukų, be kažkokio smurto panaudojimo tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės? Matot, tikrai nelaukiu tos akimirkos, kada mes galėsime fiksuoti arba fiksuosime galimas aukas. Bet aš manau, kad Minsko scenarijoje būtent aukos yra numatytos. Tik tai tokiu atveju jisai galės pasakyti, pasižiūrėkite, koks negailestingas, nežmoniškas yra vakarų pasaulis, konkrečiai Lenkija ar kita valstybė. Tai matyt, tai yra jų planuose, bet reikia daryti viską, kad žinoma žmogiškųjų aukų išvengti. Tai būtų dar didesnė tragedija. Aš dėkoju Jums, Europos parlamento užsienio reikalų komiteto narys Petras Auštrevičius. Buvo tiesiogiai su mumis iš Briuselio ir, kaip sakė politikas, nemažai Europos parlamento narių norėtų šį klausimą ir krizę Baltarusijos-Lenkijos pasienyje įtraukti į plenarinio mini posėdžio Europos parlamente šią savaitę dienotvarkę. Pasižiūrėsime, ar tai pavyks. Taip pat yra kalbama apie sankcijų vėl didinimą Baltarusijai.